O mūsų studijoje du žmonės iš dviejų skirtingų barikadų pusių. Tai yra Ilja Laursas, kuris rėmė Gitaną Nausėdą. Labas vakaras. Sveiki. Ir Algirdas Kaušpėdas, kuris rėmė Ingridą Šimonytę. Sveiki. Labas vakaras. Tai gal pirmas klausimas ir būtų apie tai, kaip jūs rinkotės tuos kandidatus ir kodėl jūsų tokie buvo pasirinkimai skirtingi, ar ne, ponė Ilja, jūsų, kodėl jūsų pasirinkimas buvo štai Gitanas Nausėda, ekonomistas, ne politikas, kuris lyg ir neturi tos politinės patirties, kas galbūt galėtų jam pamaišyti tokiam aukštam poste? Na, žinot, pasakysiu, kad iš tikrųjų renkamės tarp gero ir gero. Mm-hmm. Tai ta prasme man yra džiugu, tikrai gerbiu Ingridą, tikrai daug man imponuoja stipriai Gitanas. Keletą gal paminėsiu faktorių, nes iš tikrųjų buvo gal per 100 atskirų, sakysime, pamąstymų, kodėl būtent taip, ne kitaip, nes tai nėra samdymas, tai nėra lyderio rinkimas, lyderį renki kitaip negu samdai žmogo, taigi turi sutapti ir vertybės, ir kompetencija, ir tikėjimas, ir vizija, tai yra ta žmogus, kuris turi vesti. Tai mano sampratavimai buvo tokie, kad iš tikrųjų man labai imponavo nepriklausomumas, kaip žinote, pats niekad nesu priklausęs, būtent, tikrai taip, jo, nes pats niekad nepriklausau jokiai partijai, tikrai žinote, kad ilgą laiką iš vis stovėjau pakankamai šalia politikos, nekaip nesitraukiau, ir mano manimu žmogus, kuris nėra suvaržytas būtent partijinių, nors kokių ar įsipareigojimų ar lūkesčių, kas tai bebūtų, iš tikrųjų geriau šiek tiek, man atrodo, atstovaus visą šalį, visos gyventojų sluoksnius. Jūs sakot, partinis nepriklausomumas, bet ponui Nausėdai visada buvo šiek tiek prikišamas kita priklausomybė nuo verslo, nuo bankų, nuo, sakykime, nuo kažkokius, nuo stambaus kapitalo, kuris neva galbūt ten jam už nugaros kažkur tai buvo ir taip toliau. Aš sakysiu taip, kad buvimas... Jūs pats verslininkas štai irgi. Tikrai taip, bet aš sakysiu, buvimas šalia yra visai kitas dalykas negu priklausomumas, visai kitas. Ir paprastas dalykas, vėlgi, mano žiniom, tarkime, žvelgus į finansavimą visos kompanijos, tai Gitanos buvo bendras biudžetas per pus mažesnis negu Ingridos. Iš tikrųjų, daug finansavimo atėjo iš partijos. Bet irgi kelia klausimų. Tai viskas yra tiesiai šviesiai, transparentiškai paskelbta, irgi tiesiai visai meteriui pasakysiu, kad aš tikrai rėmiau Gitaną labai mažai, tai keletas šimtų eurų, ne šimtų tūkstančių, šimtų eurų įstatymo nuotimuose rėmuose. Ir tikrai mano žiniom su tokiu mažu biudžetu per pus mažesniu, vėlgi, negu konkurentės pavyko padaryti labai daugą. Tai man atrodo vėlgi, kad tų sąsajų ryšio nebuvimas su verslu, kuris nors kiek įtakota, tai čia yra akivaizdu. Buvimas šalia, supratimas, kaip veikia verslas, mano galva, tai yra labai svarbu, nes kaip ten bebūtų, kaip be paskirstytų visą gerovę, bet gerovę kūrė verslas taškas. Visi pinigai, kurie toliau yra jau paskirstomi per įvairiausias programas ten ir taip toliau, uždirbami yra verslų taškas. Taigi vėlgi supratimas, kaip veikia verslas, kaip mum pasiekti gero vidinio produkto vienam žmogui, kas jau tada leistų iš tikrųjų sukurti resursų tame tarpe finansinių visom kitom programom, čia yra būtina. Bet gal čia ne visai prezidento funkcija, tai ką jūs kalbate? Aš pasakysiu taip, kad funkcijos be abejo yra labai skirtingos. Man vėlgi imponuoja va, toksai dvigubas požiūris į prezidentą. Pirmas dalykas, prezidentas kaip dirigentas privalo suprasti kiekvieną dalelytę, kas vyksta šalyje. Dirigentas negroja instrumentais, bet jisai privalo išgirsti kiekvieną balsą. Bet jis turi saugotis tam tikrų interesų, sutinkate, ar ne? Be abejo, bet to nesupratus, koksai smuikas kaip veikia, tiesiog nežinant, yra be šansų sudiriguoti visą orkestrą. Ir antras dalykas, man labai patinko, tarkim, toksai dažnas amerikietiškas požiūris prezidentą, kurie sako, žinote, prezidentas yra žmonių balsas. Jisai neturi spręsti problemų, kartais netgi neturi teisės turėti nuomonės, jisai privalo atstovauti žmonės. Jisai privalo iš vienos pusės suprasti, kaip vyksta visi procesai ir kas veikia kaip organizme, iš kitos pusės suprasti, ką nori tauta, išdirsti kiekvieną gabaliuką, kiekvieną kaimelį. Ir pažiūrėjus, tarkime, Gitanos kompaniją, va tikrai pagarba už tai, kad labai daug dėmesio buvo skirta regionams, ne tiek save pristatyti, kiek išgirsti. Tai balsavimo rezultatai, man atrodo, tai labai gerai atspindi, ar ne? Taigi, puikiai iliustruoja, kad tai ta lūkesčio dalis, kad girdi žmonės ir bent jau supranta, ką jie nori, tai ta tikrai labai, man atrodo, verta pagarbos. Yra toks vienas balsavimo rezultatas iš vienos apylinkės Visagine. 92% už Gitaną Nausėdą. Gerai, ponia Algirdai, o jūsųgi pasirinkimas remti Ingridą Šimonytę, kodėl, kokie motyvai lėmė, kokie argumentai, kodėl jūs šią kandidatę rinkotės? Na, šiek tiek priminsiu savo istoriją. Tai pradėjau aš prezidentinį visą konkursą
būtent su Vygaudu Ušacku. Mhm. Ir iš tiesų mes dirbom beveik, nu, ne tai, kad dirbom, bet kartu praėjom tokį metų laikotarpį pasiruošimą iki jau tų demokratijos šventės. Ir teko kaip tik tai iš oponuojančios pusės pažinti Ingridą. Ir kažkaip tai nebuvo net kaip jie įkasti, reiškia. Mm. Tokia jinai buvo gera. Na ir kai mes ten triuškinančiai pralaimėjome, tai paskambino man Monika Navickienė, tada buvo ten būtent štabo vadovė, jis sako, nu tai Algirdai, junkimės, toliau eikim kartu. Ir man kažkaip pasirodė, kad labai logiška, aš esu to dešinių pažiūrų žmogus. Ir sąjūdžio žmogus. Sąjūdžio tai. Žmogus ir kažkaip tai, na, sakiau, gerai, aš kiek ten kažką tai gal ir padėsiu. Tai kodėl Ingrida, tai todėl, kad man jinai atrodo patikima. Mhm. Vat, pagrindinis... Bet jinai nenorėjo. Aš žinau, taigi aš viską žinau. Mes, nenorėjo. Mes tiesiog. Irgi, kai tai Ingrida, žodžiu, pasakė taip, mes iš karto savo štabe tarp savęs pasakėm, nu, viskas, bravo šta. Mhm. Nes iš tikrųjų jinai turi tą kažkokią tokią labai stiprią charizmą, labai didelį magnetą širdyje ir sugeba jinai žmonės traukti ir nekalbėdama jokių populistinių šnekų, ko aš netgi pasigėdau, galėtų truputį nu, kažkaip tai tą nu, kažką papuošti truputį, bent jau kažkokią viziją, nu, nors truputį. Ne, ne gramo, gerai, jokio mes kalbėjom, ponia Algirdai. Jeigu galiu įsikirsti, suskaičiuoti daugiau jau apylinkių, 308 iš 1972, iš tikrųjų šiandien viskas greit vyksta. Bet vaizdelis mažai keičiasi. Gitanas Nausėda 75, beveik 76, Ingrida Šimonytė 24. Tai štai jūsų kandidatė netiki, bent jau, sakykime, regionų. Taip, bet tai yra svarbu, kitai. Tai yra didžioji dalis Lietuvos. Tai yra dalis Lietuvos, yra kita dalis Lietuvos. Kaip žinia, už Ingridą daugiau jaunesni balsuoja ir didžiųjų taip. Miestų gyventojai. O jūs tinkat, kad lubas, ponia Šimonytė, gal ir tie, turi. Kurie roko muziką klauso. Tai, va, tokių tai čia irgi galbūt... jūsų panašumai labai akivaizdus. Tai aš už jos skonį ir jos prioritetus muzikoje taip pat. Jei simpatizuoja. Jeigu mes kalbėtume, vat mes su ponu Ilja kalbėjom apie priklausomybės, nepriklausomybės, tai Ingrida Šimonytė ėjo kaip ir nepriklausoma, bet vis tiek atstovaujantį konservatorių partiją ir tai jai galėjo pakišti koją, sutinkat? Taip, aš sutinku, bet jeigu mes pasižiūrėtume grinai tai, kas buvo kalbama, tai Šimonytė buvo daug liberalesnis kandidatas, kuris atstovauja visiškai nuo tokį laisvų pažiūrų žmogų, lyginant su Gitanu. Gitanas kalbėjo aptakiai, konservatyviai, netgi kai kur labai atsargiai. Tai jūs galit ginčiotis, Ilja, jeigu nesutinkat. Ir sakyčiau, kartais truputį formaliai. O Ingrida, nekonkrečiai gal šiek tiek. Nekonkrečiai ir formaliai tuo pačiu. Va, tai ką nori išgirsti, ką reikia pasakyti ar sako. Nu, tai toks, na, politikos žinoma. Bet čia brožas. Matot skirtumas tarp kandidatų turbūt, ar ne? Gitanas Nausėda visą laiką buvo toks prognozuotojas, ekonomistas prognozuotojas. Taip. Ingrida Šimonytė buvo visada tokia technokratė, kuriai reikėjo priminėti labai konkrečius sprendimus. Ir tas matyto rinkimo kampanijai labai pasimatė. Taip, bet Ingrida, jinai išmoko drįsti, jinai išmoko sakyti tiesą į akis. Ir, na, iš tikrųjų mes nebeturime laiko vėl kažką tai, žinot, maišyti tą košę, virti ją be galo ilgai. Reikia iš tikrųjų žmogus, kuris būtų patyręs politikoje, kuris galėtų tvarkyti čia ir dabar ir suprastų tos visus mechanizmus politikos. Ne, žinot, aš jums pasakysiu tokį pavyzdį. Na, ar jūs eitumėte į žygį, kad ir su labai gerais, labai gražiais, bet absoliučiai naujais batais? O čia klausimas. Tai va. Jeigu spaustų tie batai, tai kažiai ar toli nueitume? Tai va. Ilja, kaip jūs galvojate? Aš pasakysiu,
neįvardinsiu būtent sportinio brendo pavadinimą, kad reklamos nebūtų, bet pasakysiu, kad šiandien technologijos pasiekė tokį lygį, kad nauji batai yra geresni už išnešiotus, aš eičiau. Taip. Man patinka vienas brendas, sportinį visada ir dabar, ir aš renkuosiu naujus visada. Bėda tame, kad jūsų abiejų remiami kandidatai buvo labai panašus, iš tiesų, ir tas labai matėsi, ir turbūt žmonėms irgi labai buvo sunku apsispręsti vien dėl to, kad tai du ekonomistai, panašiai kalbantis, panašiai komunikuojantis, netgi, sakykime, nežinau, jeigu kalbėtume ir apie patirtis, galbūt jų panašios, tai va čia tokie neišriškėjos. Bet buvo esminis skirtumas. Pavyzdžiui, rinkimų kampanijos finansavimas. Litiškumas. Litiškumas, taip, bet norėtųsi, kad nepagal lygį Lietuvoje rinktųsi žmonės. Tokių pareiškimų, taip. Žinot, užtenka mums jau moters 10 metų. Tai jau antros kadencijos, trečios kadencijos jau moterį nebereikia. Tai ar čia objektyvų yra? Nu, čia emocijos, čia yra vėlgi kažkokie tokie dalykai, manau, kad labai, labai paviršutiniški. Gerai, Mariau, rezultatai. Jo, prieš pat reklamą trumpai apie rezultatus. 308 apylinkės, 70, beveik 6% už Gitaną Nausėdą ir 24% už Ingridą Šimonytę. Pažvelgus į žemėlapį, kol kas nėra nei vienos apylinkės visoje Lietuvoje, kurioje Ingrida Šimonytė būtų lyderė. Žinoma, ką mes galim prognozuoti, pavyzdžiui, Palangą, iš kurios dar nėra nei vienos apylinkės, kur ir konservatoriai tradiciškai ir matytų Žingridą Šimonytę bus balsuojama. Vilniaus miestas, Kauno miestas, jūsų Algirdai ar ne. Tai visa tai dar laukia, bet na, kol kas vaizdas toks. Tai aš labai dėkinga su jums, kad jūs atvykote į studiją. Dėkui, kad buvote kartu. Na ir pasižiūrėsime, kaip čia tiems jūsų kandidatams seksis. Ačiū, o mes trumpą pertraukėlę darome. Ačiū, malonu.